Sveiki, esu Jurgita, pradinių klasių mokytoja. Labai mėgstu keliauti po Lietuvą, gerėtis jos apylinkėmis, bendrauti su žmonėmis. Savo automobilio neturiu, taigi dažnai tenka keliauti viešuoju transportu. Draugė papasako apie svetainės, kurios skirtos ieškantiems susisiekimo priemonės, viešojo transporto tvarkaraščių ar maršrutų. Viena jų – www.maršrutai.lt. Kita – www.transportas.lt. Būtent šią svetainę noriu Jums pristatyti. Manau, daugeliu jį ne tik patiks, bet ir padės. Esame pradinėme svetainės puslapyje. Viršuje matome duomenų bazėje skelbiamų keleivių tvarkaraščių lentelę pagal transporto priemonės, žemiau kairėje – skelbimus, dešinėje pristatomų įmonių sąrašą pagal veiklos kategorijas. Dar žemiau – pateikiama informacija apie laisvą krovininį transportą. Dabar siūlau išsamiau sužinoti apie keleivinius tvarkaraščius. Lentelėje išskirtos trys maršrutų grupės – miesto ir priemestiniai, tarpmestiniai ir tarptautiniai maršrutai. Kadangi planuoju keliauti iš Vilniaus į Rygą, tai pasirenku ir spusteliu laukelį tarptautiniai autobusai. Į reikiamus laukelius įvedu išvykimo ir atvykimo šalis, miestus, jei reikia, iš kalendoriaus pasirenku datą. Viską atlikusi spaudžiu ieškoti. Rezultatuose pateikiami maršrutai pagal mano užklausą. Dominančio maršruto detalų sustojimo grafiką galima peržiūrėti spragtelėjus nuorodą ant maršruto pavadinimo. Taigi matau, kad autobusas sustos Panevėžyje. Panašus paieškos kelias laukia, norint rasti tarpmiestinių maršrutų tvarkaraščius. Dabar spustelėkime nuorodą tarpmiestiniai maršrutai. Atveriamas visų tarpmiestinių maršrutų sąrašas. Norėdama rasti konkretų maršrutą, įrašau išvykimo ir atvykimo stoteles, pasirenku regioną, transportą. Jei reikia, datą ir spusteliu ieškoti. Tikiuosi prisimenate, kad išsamesnės informacijos apie pasirinktą maršrutą galima rasti spragtelėjus maršruto nuorodą. Dabar pabandysiu paaiškinti, kaip ieškoti maršrutų, kurių stotelės yra tame pačiame rajone. Tokiu atveju reikia pasirinkti nuorodą miesto ir priemestiniai maršrutai. Atsivėrė tikrai nemažas sąrašas, kuriame pateikti visi miesto ir priemestinių maršrutų pavadinimai. Galime peržvelgti juos visus, kol rasime mums reikiamą, tačiau trumpesnis kelias į reikiamus laukelius įrašyti išvykimo ir atvykimo stoteles, pasirinkti rajoną, transportą ir spustelėti ieškoti. Štai, matome visą maršrutų Vilnius Medininkai sąrašą. Tai reikia išsirinkti tinkamiausią laiką ir keliauti į stotį. Pamenate? Svetainės www.transportas.lt pradiniame puslapyje matėme skelbimų lentą. Norėdami peržiūrėti skelbimus, pasirinkčių juostoje spustelėkime nuorodą skelbimai. Kaip matome, skelbimai patogiai suskirstyti pagal temas. Temą galima pasirinkti iš kairėje esančių temų sąrašų. Radus reikiamą, tai reikės spustelėti jos pavadinimą. Taip pat galima peržvelgti temų sąrašą viršuje ir pasirinkus norimą temą spustelėti mygtuką ieškoti. Taigi atvėrėme pasirinktos temos skelbimus. Skelbimuose matome trumpą prašymą ir kontaktus. Jei susidomėjome, galime iškart susisiekti su skelbimo autoriumi. Svetainės pasirinkčių juostoje, pasirinkus nuorodą įmonės, atveriamas įmonių katalogas. Tai tikrai naudinga, ieškant konkrečios įmonės ar įvairių galimybių susijusių su transportu. Iš pateikto sąrašo pasirinkime įmonės veiklos sritį. Pavyzdžiui, mane domina keleivių pervežimai. Tada paspauskime ieškoti. Atveriamas visų įmonių, kurios užsiema keleivių pervežimų sąrašas. Norėdami rasti konkrečią įmonę, į paieškos laukelį įveskime įmonės pavadinimą. Jei žinome rajoną, kuriame įsikūrusi įmonė,
Iš sąrašo pasirinkime jį. Taip susiaurinsime paieškos rytį. Viską atlikę spustelėkime mygtuką ieškoti. Tikrai lengvai pavyko rasti tai, ko ieškojau. Tikiuosi, jums taip pat gerai seksis. Likusiomis nuorodomis – kroviniai, krovininis transportas, fotogalerija – naudotis tikrai paprasta. Siūlau jas peržvelgti savarankiškai, apsilankius svetainėje www.transportas.lt. Nes baiminosi, kad mano pasakojimas apie visas svetainės galimybės gali prailgti. Tik norėčiau paminėti, kad pasirinkčių juostoje, spustelėję nuorodą keleiviniai tvarkaraščiai, grįžtame į transporto tvarkaraščių paieškos langą, apie kurį jau pasakojau. Tikiuosi, viską prisimenate ir nesunkiai rasite reikiamos kelionės tvarkaraščius. Jei kartais tvarkaraščius norėsite surasti jau keliaudami, siūlau pasinaudoti mobiliuoju telefonu. Adresu http://vap.transportas.lt rasite mobiliesiams telefonams pritaikytą interneto svetainę. Beje, savarankiškai siūlau susipažinti su jau minėta svetaine www.marsrutai.lt. Tikiuosi, mano pasakojimas neprailgo ir buvo jums naudingas. Sėkmės keliaujant! Gerų įspūdžių!